jūsų laukia ir siužetas su Kristupu Žemaičiu. Erikas Bakneris grūda kamuolį iš viršaus antrą kartą šiose rungtynėse, kabinasi ant lanko, bet dabar dar įspūdingiau. Wow. Tokiam viliečiam gynybiniam sprendimui. Hamiltonas prieš Masiulį. Pataikė vieną labai svarbų tritaškį prieš kitį Masiulį Aleksas Hamiltonas. Kawhi Leonardo stilių linuko pabaigos. Prieš aukštesnį Masiulį susikūrė erdvės, laiku atliktas metimas ir Hamiltonas šiandien vadovaujasi principu, kad yra visai kita komanda negu ta, kurią matome. Oi, kaip išdurtas, visas lapas gaspaudimas. Wow. Regimantas Miniotas skanuoja situaciją, Markos Asdelija surengė pasalą. T-shirt. Greitame polime Šiauliai ir yra nurejectinamas. Fantastinis Austino Wiley epizodas ir išeigos. Mindaugas Girdžiūnas šiandien jau 5 tritaškius yra pataikęs iš 6. Išprovokavo ten pražangą, mesdamas Girdžiūnas iššoko į metiko zoną. Čia Wiley blokas mūsų ekranuose ir Girdžiūnas iššoko jo metiko zoną. Ir matydamas, kad trūksta organizuotumo jo komandos atakoms, Paulas Šakinis gražins ją iš ten Jukirką, graždai klysta dar kartą 3 prieš 1 ir Kristijanas Kūlemaja, manu šis, krauna kamuolį iš viršaus ir minutės.